vieną dalyką. Nesvarbu, kiek teisėjų užuošiūks, nesvarbu, ar jis žemės drebėjimas bus, mes turim laimėti, bet kokiu atveju. Niekas negali takoti, niekas negali sustabdyti mūsų minčių pirmiausiai, apie tai, ko mūsų mes siekiam ir mūsų veiksmų. Todėl, kad ar specialiai negali išyčia, mes turim būti susikoncentravę, sušvilgę, nesušvilgę, žaidžiam toliau, mes turim surasti kelių, mes turim surasti kelių.